Mielos mamos, brangios močiutės, su mamų diena sveikiname jūs ir nepaprastai norime jums padėkoti šią dieną už padovanotą gyvenimą. Juk jūs, bendradarbiaudamos su Kūrėju, ištarėte taip naujam žmogui, gyvybei. Jūs padovanojote naują gyvenimą, naują kelionę tam, kurio norėjo pats Dievas. Čia, šią dieną prisiminę jūs, iš tikrųjų dėkojame gerajam Dievui už jūs, už jūsų meilę, už jūsų padovanotą šilumą ir aišku tą pamokymą, palydėjimą į gyvenimą. Kasgi mes būtume be jūsų? Gal šiandien esame gydytojai, inžinieriai, statybininkai, kunigai, o gal prezidentai? Ir vis dėlto be mamos esame juk tik žmonės, kurie bejėgiai. Taigi mama palydi į vaiko širdį meilę, Dievą. Jis iš tikrųjų nužengia per mamos meilę. Kai bažnyčioje kalbama apie Dievo meilę žmogui, įvairus įvaizdžius naudojame. Tai ir bičiulių vienas kitam draugystė, sutuoktinių meilė, bet pati iškiliausia Dievo meilės forma tai mamos meilė vaikui. Ši meilė iš tikrųjų yra neįtikėtina, kadangi ji tiesiog kuria žmogų, jį išbaigia. Brangios mamos, mielos močiutės, mes jūs mylime, mes dėkojame jums. Jūs kartais pergyvenate, kad gal neperdavėte visko savo vaikams, kad galėjote gal geriau, kad galėjote daugiau mylėti. Būkit geros, nepergyvenkit, jūs padarėte, ką galėjote. Toliau jau Viešpats mus veda, mūsų širdį keičia, o jūs buvote ta pradžia, tie vartai į gyvenimą. Šiandien mes už jūs meldžiamės, gerajam Viešpačiui dėkojame ir aišku, norime, kad jūs būtumėt laimingos, kad šimteriopai grįžtų jūsų širdį, meilė, jūsų gyvenimą paguoda, o jūsų kūnams sveikata ir dvasiai ramybė. Būkit pasveikintos, būkit palaimintos. Su mamos diena sveikiname jūs šią gražią dieną, kai tik pradėjome gegužės mėnesį ir meldžiame dangaus motinos mergelės Marijos užtarimo jums.